taip, vėl gegužio žiedai. Širdis veržiasi į gamtą. Ir gamta labai greitai išalksta. Ant laužo padarysime tokį kaip ir dalyką iš jaučio uodegų, tai bus sriuba, nu, tiršta sriuba, kurią galima būtų netgi troškiniu pavadinti. Tai va, tai tam dalykui mums reikės tokių kelių pagrindinių ingredientų, tai yra, aišku, jaučio pačios uodegos. Nu va, jaučio uodega atrodo štai šitaip. Ją reikėtų pjaustyti per slankstelius. Tai mes turime dvi jaučio uodegas. O čia kokių 6 litrų puodą. Toliau, mums reikės česnako, nu, didelės galvos arba dviejų mažesnių, kelių morkų, pomidorų pastos, medaus, nu, čia kelių šaukštų medaus arba galima jį pakeisti cukrumi. Toliau, žolelių visokių, čia pabaigai, pagardinti jau mūsų sriubai. Saliero stebų, įvairių svogūnų, nu, kokių 5-6 galvučių, tai tiek šalotiniai, tiek paprasti svogūnai, poros čili, čia daugiau jau pabaigai papuošti mūsų maistelį, kaip sakant, citrinos, nu, praktiškai ir sultims, ir žieviai, paprikos vienos arba dviejų, imbiero, nu, čia kažkur va tiek. Ir toliau reikės dar visokių prieskonių. Tai vėlgi, prieskonius mes dėsime dviem etapais. Tai yra keli prieskoniai, kurie tokie ilgai grojantis. Nu, sakykime, gali pavirti ir jie vis dar turės savo kvapo. Tai yra lauro lapai. Nu, čili pipiro įdėti, juodųjų pipirų, kalendros įdėti, grūdeliais. Ir paskui antram etapui jau mums reikės kardamonas, juodieji pipirai trinti, ciberžolė, kuminas ir dar tokie du produktai, tai yra reikės mums pabaigai jau acto, vyno acto. Ir vyno, vynas turi būti geriamas iš tikrųjų. Buvau beveik pamiršęs, reikės aliejaus. Čia kokia, nežinau, 100 gramų. Tai va, tai kaip sakant, galėsim mes dabar ir pradėti. Supjaustome svogūnus. Čia galima nebūtinai smulkiai, ta prasme, gali būti jie pakankamai stambiai supjaustyti. Supjaustę svogūnus, supjaustom morkas. Čia irgi pakankamai stambiai. Na, supjaustom dalį česnako. Galima pakankamai stambiai, o sakykime galvutę arba pusę galvutės galima tiesiog palikti, ją dėsime paskui jau kai verdant sriubai. Na ir stambiai susipjaustome salierą. Reikia pradžioje kaitrios ugnies, smarkiai įkaitiname aliejų. Nu jau pradėjo va toks dūmelis rūks baltas, reiškia jisai pakankamai įkaitęs yra. Mes galim netgi patikrinti, vat truputį lūkštų įmetam svogūną, vat ir jie taip smagiai pradeda čirškėti. Dabar pats laikas apskrūdinti yra pačią vat jau jaučio uodegą. Mes metam tą jaučio uodegą, ką mes turime. Ir jinai tegu pačirš. Mėsytė gražiai apsprūdo. Tai dabar mes ją išimsim trumpam laikui. Išimsim iš puodo. Na,
Na ir į visą tą daiktą, kas liko po jaučio uodegos, mes dedame mūsų paruoštus jau svogūnus. Svogūnai turi apskrūsti, taipogi gražiai, šiek tiek pageltonuoti. Na ir kaip sakant, tada mes jau galime dėti mūsų morkas, dalį morkų iš tikrųjų. Nu kokius 2/3. Dalį morkų. Galim įmesti kelias skilteles česnako. Galim įmesti šiek tiek imbiero. Įdedam visą tą žalią stiebą, kaip jis ten vadinasi. Na ir vėlgi skrūdinam. Viską skrūdinam, kad gražiai apkeptų, apskrūstų, kad morkytės netgi truputuką pajuoduotų. Įdėsime į puodą paskutinį savo daržovę paskutinę, tai yra papriką. Mus daržovės gražiai apskrūdo, kvepia visos. Tai ką mes dabar padarysim, tai 2/3 daržovių išimsim ir atidėsim vėlesniam laikui. Į šitą visą gėrį dedame kelis šaukštus, nu kokius 2-3 šaukštus medaus arba atitinkamai cukraus. Pradėjo svilti jau mūsų kažkiek tai tas medus, tai mes dabar dedame kelis šaukštelius, nu kokius, 3-4 pomidorų pastos. Lauro lapelius, juodųjų pipirų, kelis gvazdikėlius, kokius 3-4 ir kalendros. Gražinam į puodą visą tą gėrį, ką mes pradžioje pasiruošėm, tai yra jaučio uodegą. Tai viskas jau pradėjo truputį svilti. Ir mes tada imam ir supilam visą vyną. Vynas turi pilnai apsemti visą mėsą, visą tavą, ką mes čia turėjom puodę. Visas pagrindinis darbas jau atliktas, viskas užvirė. Taigi, mes turime smarkiai sumažinti ugnį. Smarkiai, tai va tos malkos, kurios dega, tai jų čia turi nelikti. Mes, kaip sakant, viską paliekame tik žarijas. Ką dabar dar dedam druskos? Nu, kažkiek, pagal skonį. Dengiam puodą. Nu, grįšim patikrint po pusvalanduko. Po pusvalanduko troškinimosi vaizdelis va maždaug toks. Matom, kad jau šiek tiek apgaravo vynas. Nu ir mums reikėtų skistimėlio dapilti. Galim karštą, galim dapilti arba vyno, arba vandenuko karšto, kad apsemtų mėsą. Uždengiam ir laukiam, vėl kokį pusvalanduką patikrinsim, kas vyksta mūsų puode. Jau atrodo, kad ta mėsytė visai neblogai pasitroškinusi. Paskutinis dalykas, ką mes darome, tai dabar sudedam tas paruoštas jau daržovės pakeptas, čili pipiriukus ir taip toliau ir panašiai. Ir aišku, prieskonius. Na ir manau, dar koks pusvalandukas ir jau mūsų patiekalas bus paruoštas. Na, o kol mūsų jaučio uodegos sriuba troškinys baigia virti, mes galim pasiruošti žalumynus. Nu, ta prasme, juos dėsim paskui ant viso to daikto, kaip paruošim, kad gražiau būtų ir taip toliau. Praėjo nei 2,5 valandos ir mūsų sriuba per brūkšnelį troškinys jau paruoštas. Žodžiu, mėsytė jau va
visiškai va, lūpasi nuo kaulų, kaip sakant, galima ją valgyti. Atėjo dabar jau kaip ir smagiausia virimo proceso dalis, paragavimas. Einam paragausim.